Sveiki visi, šiandien darau video ir vėl su tais klausimais. Ir kaip matote, šis fonas pasikeitė, tai parašyta karštis erzina, nes jau pavasaris. Šiaip tai kur vakar nufilmavau tą video, tai irgi buvo pavasaris, bet tipo rimtai su žiemos fonu, tai šiandien kaip tik spėjau pakeisti. Ir be to, šiandien klausimai nespėjau paminėti, tik tais iš garsų. Ir jie bus sprunki garsų. O tuoj sužinosit, kas yra sprunki. Štai vienas iš jų. Ir čia vis tiek parašyta, kas bus čia. Čia pirmas ir paskutinis klausimas per šį mano video. Einam žiūrėti mūsų tų klausimų. Štai. Ir gal jau galėtume šiaip pradėti šį garsą leisti, bet jeigu jūs žinote, kas jie yra, šie sprunkiai, galite savo sakyti. Arba į komentarus parašykite, kaip darė mano draugė. Tai, ką atspėjat, galit būtinai parašyti komentaruose. Bet galit negi būtinai vardus, galite sakyti, pavyzdžiui, šitas oranžinis, tas, aš pat nežinau. Aš, man atrodo, vienintelė žinau, tai pinki. Man atrodo, jinai taip vadinasi. Va šita rožinė. Ir, kaip matote, galime pradėti klausytis garsą. Žinote ką, iš ko aš garsą imsiu, nes kaip tik nežinau, iš ko aš jį imsiu, tai imsiu iš tokios programos. Aš to ją galėsiu jums parodyti. Šiaip aš nenoriu labai reklamuoti šito žaidimo, čia gaunasi kaip reklamavimas, bet aš štai šią programą atsisiunčiau, kad galėčiau tą garsą paleisti. Paleisiu tuoj tą garsą. Kaip manote, kas tai gali būti? Tuoj pradėsiu skaičiuoti. Laikas baigėsi. Laikas sužinoti, kas tai buvo. Štai kaip matot, tai buvo pinki. Žiauriai buvo įdomus toks garsas. Galime jį pakartoti. Jeigu, aš nežinau, ar kas nori ar ne, bet galim pabandyti pakartoti šį garsą. Aš jau nebenoriu jo kartoti. Jis žiauriai keistas. Einame prie kito sprunkio. Laikas sužinoti, kas tai buvo per... dar ne laikas. Šiaip tai ne laikas. Pradedam skaičiuoti. Taigi, baigėsi laikas. Galime sužinoti, kas tai buvo. Ir tai buvo pavadinimo, aš nežinau. Aš beveik tik vienos šitos pinki žinau pavadinimą. Šitos raudonas, kaip jūs matote, kur nupieštas ant jo varnelė. Taigi, pradedame eiti prie kito žmogėliuko. Taigi, pradedam skaičiuoti sekundės. Aš pati gal žiūrėsiu, kada jau sustot, kada tos 10 sekundžių praeis. Ir tai buvo šis geltonas. Nagi, einame prie kito garso. Ir vėl aš pati žiūriu, kada praeis tos sekundės. Šiaip jau 10 sekundžių praėjo, tai galime pažiūrėti, kas tai buvo.
Ir tai buvo, vat štai šitas robotukas, kuris yra apačioje. Prie tos žalios su gėlėm. Nu, žodžiu. Tai jau einam prie kitos parankės. Nu, vėl skaičiuojamas laikas. Ir sužinosim, kas čia buvo. Jau 10 sekundžių praėjo ir laikas sužinoti, kas čia buvo. Ir tai buvo ši žalia su žaliais plaukais ir su gėlėm. Nu, bet nebuvo labai gerai, kaip aš prieš tai buvau sakius, kad tai, kur šitas robotukas, kur yra prie šitos, nes tai žiauriai gali išduoti, bet bent jau padariau kažkokį iššūkį. Einame prie kitos parankės. Ir vėl aš pradėsiu skaičiuoti laiką. Praėjo 10 sekundžių ir čia buvo, ir kaip jūs matote, tai buvo šitas rudas su kibiru ant galvos. Einame prie kitos parankės. Pradėsiu skaičiuoti laiką. Jau praėjo 10 sekundžių, ir tai buvo toksai geltonas su išsižiojusia burna ir su telefonu ant savo akių. Lygtais. Einam prie kitos parankės. Pradedame skaičiuoti laiką. Ir tai buvo štai šis medis. Einame prie kitos parankės. Pradedame skaičiuoti. Ir tai buvo vienas iš šito oranžinio arba šito pilko. Ir tai buvo štai šis pilkas. Jeigu norite išgirsti šio oranžinio garsą, tai aš jį galiu tuoj paleisti. Nu ir kaip girdėjote, tai to oranžinio buvo garsas. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Ate!